Reikia prasidaryti kirminių šovinių. O. Norime išpakuoti. Tada. Tada. Faksas nenueina, kartais telegrama nenueina ir kompiuteris žiūriu, kad man atsijunginėjo vis. Dar šiandien ryta bandžiau įsijungti, nėra ryšio, Wi-Fi'us neveikia, tai ką dabar padaryti. Tai matyti ir Hubertas šventas, laukia to žinutės, tai va vakar buvo neblogas oras, rytoj sako geras, o apie šiandien nieko. Bet šiandien neblogas oras, geras oras, medžiotojams yra geras oras, o man tai labai smagu, kad valdo šitą iniciatyvą, kurią jis kiekvienais metais jau kelinti metai buvo. Treti metai Troškūnas Pazano medžioklė jau tampa labai gražia tradicija. Ir jūs esat tie, kurie esat taip pat tradicijų kūrėjai. Yra senų veidų, gražių, matytų, pažįstamų veidų, yra taip pat gražių, naujų veidų įsiliejančių į tą medžiotojų šventę. Ir labai smagu, kad yra daug dalykų, kurie mus vienyje, o vienas iš tų dalykų labai visiems mums mielas, tai yra medžiotojai. Ir noriu palinkėti labai geros dienos, gerų įspūdžių, noriu palinkėti taikių šūvių, noriu palinkėti, kad saugotumėm viens kitą, kad pirmiausia žiūrėtumėm, kur stovi draugas, kaimynas, o tik po to matytumėm fazanus lekiančius virš galvų. Ir tegul šita diena, nors truputį dangus verkia iš džiaugsmo, tegu būna įsimintina, įspūdinga, o manau, kad bendrausim dar daug vieni su kitais ir individualiai pakalbindami ir pasidžiaugdami šūviais ir buvimu gamtoj ir prie stalo susėdę tiek gamtoj, tiek sugrįžę į mūsų vienuolyną. Taigi ačiū pirmiausia Valdui už jo iniciatyvą, ačiū jo komandai, ačiū padėjėliai Valdo Šauniai, kuri visada yra šalia. Ir visada remia iniciatyvas, daug gali padaryti, kai šalia yra žmonės, į kuriuos gali atsiremti. Manau, jūs visi tą galit patvirtinti savo gyvenime, ir savo darbuose, ir savo versluose, taip pat ir medžiotojai. Tai dar kartą geros dienos, ačiū, kad jūs esat ir labai labai gerų įspūdžių visiems. Ačiū, Sauliu. Kadangi oras šiandien tikrai medžioklinis, ir mes turėsim tikrai daugiau fazanų negu praeitais metais, tai mes tik nutarėm, kad iki pietų mes pusę valandos sutrumpinsim medžioklę, reiškia, medžioklė baigsis pusę dvylikos ir pusę dvylikos mes turėsim pietus. Pietus bus tie, kurie nebuvot, pietus bus beveik toj pačioj vietoj, žiūrėsim, ar mes ten pešiom nueisim, ar pavažiuosim, o reiškia, po pietų medžioklė irgi taip pat sutrumpinsim valandą laiko, tai reiškia, negalvokit, kad bus mažiau paukščių, bet tiesiog paukščiai, aš manau, jie dažniau skris. Nes žiūrint vėlgi, koks oras turėtų būti, prognozuoja kaip ir liūtį, vienu žodžiu žiūrėsim pagal situaciją. Taigi, mes dabar visi sėdam į mašinas, važiuosim
10 minučių iki vietos ir ten tada pašnekėsim apie saugumo technikos taisyklės ir aplamai apie medžioklės visą eigą. Taigi, pagal mūsų naujas tradicijas, medžiokliai valio. Valio! Valio! Sakykit, Fazanų gatvė, kur čia yra? Ten tiesiai, praeikit, man atrodo, jo, va, ta moteris jums patars. Kelintas numeris? 32B. Fazanų 32. Jo. Tai ten auginu, daugina, su tą mintim, kad paleis ir užvejis, bet taip būdavo, atvažiuodavo valdžia ir šaudydavo, jo. Gal dabar dar truputį apie pačią medžioklių eigą. Visi žinau, kad tikrai patyrę esam medžiotojai. Ir kaip ir Saulius šiandien minėjo, iš tikrųjų visi pilni esam azarto. Mačiau dabar netgi kaip šunys eidami veržiasi į medžioklę. Tai norėčiau iš tikrųjų, kad mes šiandien tą azartą mokėtumėm suvaldyti. Ir tiesiog manau, kiekvienas tikrai galės atsišauti ir ne vieną kartą, bet tikrai žiūrėkit saugumą, nes kadangi medžiosim ir palaukiai, ir miške, tai tiesiog žiūrėkit vienas kitą ir venkit žemų šūvių. Reiškia, mes su Šarūnu dar užvedinėsim medžiotojus ir tiesiog kiekvienam dar pasakysim, kaip kurioj pusėj koks šūvis. Turėtų būti saugus šūvis. Kad nešaltai įbėgiant, kaip tu sako, kas taip šūnų, kaip ir... Jo, ir va teisingai Jozefas sako, kad šiandien turim tikrai nemažai šunų. Dar va teisingai, ir tiesiog nešaukit įbėgant į fazaną. Jisai, gal kaip sakant, jo šiandien diena gal jisai, kaip sakant, bus laimingas ir gal netyčia ir užsiveišinai. Gal patys paimti ir padėti prie koliuko, o jeigu jisai kažkur tai toliau, tai mes turim mūsų jau tradiciškai atvykstantis mūsų draugus Bastėta šunino savininkas ir jie tikrai mums šiandien parodys, kaip dirba jų šaunus šuniukai. Reiškia, duokim jam irgi galimybę pasidžiaugti tą akimirką. Kas liečia dar tuteles, irgi būtų labai didelis prašymas, kad paskui Ričardas mum neskambinti ir nesakyti. Kur? Vaikinėjai mums sakė. Ne, kuris yra. Negalim. Čia didelis koks jis fazanas, tokio nematės. Rieks. Vada, tokio nematės. Prisėsti, pamatysiu, kad liobų kokie fazanai.
Pažiūrėk į medį. Tu savo. Nematęs tokio dydžio. Bet ar tu matei kokio dydžio? Nupenėti fazanai. Gigantai, mutantai tokie. Į medžius lip savo. Fazanas ateina, vot už galvos. Per vandenį matė, kai jie? Ten zuikis. Jo. Šaukit o to mums nieks netvarys, nuo čia pradėjo. Gal dabar vėl skrėsi į šitą pusę? Kiau. Atsiaš! Pas mane! Kur aš nebūtų matau? Pagavo. Pagavo? Pas mane! Geras šuo, atsiaš! Geras šuo! Ai, geras šuo! Geras šuo! Viskas kilavo. Aki išmušt gali taip kliūti. Ateina. Čia irgi skrido dar vien. Atneš.
Senas dėdos prieš jūsų. Jūs pagalvoti, kur pabėgo, kad sušauktų visus atgal. Nežinai, kaip pasidarė, supranti, šitų, supranti, reikia su vien visu, o paskui kaip tikai, nežinai, medžio, ant kito drabužio atsitęsime iš šiandien. Kažkokie brausiai nežaisi. Šitą ir tą, aš aną ir šitą atitinkamai nuo šiandien priklausomai pasitraukti. Jūra. Skanu minuku. Tau gaupšius, kaip jis netrodo bus. Jūsų to pasakė. Mila, ateina pas tave. Geras gaudys. Vyrai, dabar jau man. Neišnaudoja šansų. Ateina. Reikia šuns, ne, jau viskas. Reikia šuns. Nuskrido. Dar vienas. Ai. Bet pataikėm, žiūrėkit, plunksnas krenta. Mano.
Kur ten, viena pusė, nemanau. Kažkuris ten. Ba, ba. Nu? Ne. Dar vienas. Tai pažiūrėk, nustojo, lyt pradėjo skraidyti. Dar vienas, du. Du, du, du. Čia va nusileido pievai. Pakels, žiūrėk, tuoj pakels, šuo pakels. Va du atbėga šūnių. Va, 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 pabėgo. Dabar prašymus, ten medžiotojai reikiuoja, prieš galvą. Kur? Dominikas. Ha ha ha!
kad